Labas vakaras, Vytautai. O dabar greudint jūsų audringiams plojimams. Noriu pristatyti vakaro viešnę Liną Joy, 2007 metų vaikų Eurovizijos nacionalinio konkurso nugalėtoja, atstovavusią Lietuvai Rotterdame. Pasitikite Liną Joy ir Kauno street dance šokėjus, jų choreografas Kęstutis Baranauskas. Oba! Lina. Labas vakaras. Norėčiau tavęs paprašyti tarti porą, gal daugiau padrasinančių žodžių šio vakaro, o ir ne tik šio vakaro, o viso mūsų konkurso dalyviams. Taip. Na visų pirma, aš ir mano komanda norime visus pasveikinti su naujai startavusią trečiąją vaikų Euroviziją. Ir noriu palinkėti pasitikėjimo savimi, daug geros nuotaikos ir eiti savo tikslo link. Tai tiek. Sėkmės visiems.
Ačiū, Linai. Na, Lina, jau visai netrukus pradėsime, bet prieš tai mums reikia priminti šio konkurso taisyklės. Tačiau žinai ką? Mes jas priminsime po trumpos pertraukėlės.